Esat ilgiausiai Rytave išdirbęs treneris, praktiškai 4 metai prabėgo jums treniruojant komandą. Anksčiau Rytas vis tiek garsėdavo tokia visai dažna trenerių kaita, tesinumo kartais trūko. Ar vien tai jau jum yra pasiekimas, kad tiek ilgai išsilaikė trenerio postą? Kas tokiam darbė yra sunku? Atėjęs čia tikrai nesitikėjau, kad taip ilgai bus, bet sulig kiekvienu sezonu vis tiek statėmės ir su trenerio kolektyvu statėmės, bildinom ir norisi to testinumo visą laiką ir su žaidėjais, ir su treneriais. Labai džiaugiamės, kad turim tokį šansą atstovauti sostinę, tokį didelį klubą. Tai yra didžiulė privilegija ir dar didesnis spaudimas, bet tai ir yra pagrindinė privilegija. Tai džiaugiamės čia, kur esam. Dabar jau esat 2 kart LKL čempionas Giedrius Žibėnas. Kaip jums skirtai skamba ši frazė, ypač iš praeities perspektyvos žiūrint? Jeigu prieš 5 metus kažkas tą pasakytų, tai turbūt nusijuokčiau, bet šiaip tai yra turbūt kiekvieno kasdienio to darbo, sąžingo to darbo kolektyve, organizacijoje, su žaidėjais rezultatas, kuo mes tikrai didžiuojamės, bet tikrai tai yra, nėra priežastis sustoti. Per jūsų laiką Ryte komanda turi gana aiškią tokią viziją ir dažniausiai nėra žaidėjų virš 30 metų. Va, buvo berods pernai Kitas Hornsby ir šiemet Polikienus, kuriam 30. Kodėl tokią filosofiją laikot savo komandoje? Ar ieškat to alkanumo žaidėjose, kurie dar norėtų kilti? Ar, nežinau, kažkokie kiti dalykai nulėmė? Ieškom ir to alkanumo, kad žaidėjai turėtų ką siekti ir rinka taip diktuoja. Vis tiek tie jaunesni žaidėjai yra mums priimtesni ir kurie nori kažką įrodyti. Taip pat, aišku, idealiu scenarium, tai turbūt geriausia būtų tas balansas patyrusio žaidėjo ir jauno. Bet komplektuojant komandą ne visą laiką tai kaip nori tu sukomplektuosi. Nepaisant to, džiaugiamės, kad turim energiją, tikimės, kad energija trikš per kraštus iš to jaunesnio žaidėjo kiekvieno. Ir kai tu daug rungtynių yra, tai manau yra pliusas. Dabar turbūt 2 didžiausius jūsų konkurentus Lietuvos krepšinio lygoje, tai yra Žalgiris ir Wolves, treniruoja italai. Jūs itališkai kalbat gerai priešo kalbą mokėt, ar? Nu, keiksmažus tikrai suprasiu. Ir tikėkime, persimesim keliom frazėm tiek prieš rungtynės, tiek po rungtynių. O kokiam lygiu jūsų italų kalba yra? 10-balėj sistemai. Manau, kad 5-6 galėčiau savo parašyti. Vietiniai, jeigu su jais kalbu Italijoje, tai jie supranta, tai manau, to užtenka. Dažnai keliaujate į Siciliją, pastebėjau, bent jau Instagramo highlightos yra gal 4 atskiri Sicilijai highlightai. Kodėl būtent ten traukia jūs labiausiai? Esu darbavęsis tenai prieš 8 metus, vieną sezoną ten praleidęs, vasaros stovyklas ten darydavom su draugu, kuris yra iš Sicilijos, ir nuo to laiko, kai apsigyvenau metus tenai, man viskas tiko patiko, visas stilius, lėtas gyvenimo tempas, pozityvumas žmonių, aišku, oras, kultūra, visa architektūra. Ir nuo to laiko, kai tik tai kažkokios atostogos, kai tik tai laisva savaitėlė kita, visą laiką su žmona keliaujam ir keliausim. Tai turbūt ten jau žinot, kiekvieną kampą skirsai išilgai. Vietiniai sako, kad būčiau žymiai geresnis gidas, negu jie tenai, kur gyvena visą gyvenimą. Nes galbūt tikrai apkeliavęs daug, ir jeigu kas norės kreiptis maršruto, su mielu noru padėsim. Galbūt potencialiai karjera jums po trenerio? Galbūt. Niekada negali žinot. Ačiū, kad žiūrėjot, ir iki pasimatymo arenose.